Na ir tradiciškai ketvirtadieniais aš kviečiu jūs į rubriką Knyginėjimai trumpai. Šį kartą pristatysime vaikiškas, bet laiko patikrintas ir klasika tapusias knygas ir su mumis vaikų literatūros ekspertė Eglė Baliutavičiūtė. Labai, Eglė. Labas rytas. Kągi, Eglė, šūsni knygų vėl atsinešėt, klasika tapusios knygos, ar ne, tai suprantu, gal jau ir perleistos ne kartą. Tikrai taip, ir tie autoriai, kurių knygas čia turiu, yra labai žymus visame pasaulyje, padarė didelį įtaką vaikų literatūros raidai apskritai, na ir grynas malonumas jie skaityti ir vaikam ir saugusiam, manau. Ir tokia gražia proga, rugsėjo pirmąją, štai ir duokim tą sąrašą, ką jiem čia paskaityti, ir matau pirmą sąraše Matilda, toks pažįstamas vardas. Taip, tai yra labai žymaus britų rašytojo knyga, ir Matilda yra tikrai patekusi į 100 geriausių angliškų knygų sąrašą vaikams, aišku, ir nekartą ekranizuota netgi buvo. Ir tai istorija apie vunderkindę mergaitę, kuri jau skaitė knygas nuo 3, o 5 temdavo didžiausius tomus. Na, tikrai buvo be galo protinga, gera mergaitė, išvalgi labai. Bet augo nelabai kokioje šeimoje, nes jos tėvai labai mane priešingai, kad knygos yra didžiulė bėda. Jų nereikia skaityti, jos kenkia šiaip jau. Geriau žiūrėti tiesiog televizorių ir kimšti nesveiką maistą, tai jiems taip atrodė geriau. Ir kai mergaitė pradėjo eiti mokyklą, susidūrė ir su dar viena blogietė. Tai yra mokyklos direktorė Kuoka, kuri irgi labai nemėgo vaikų ir net keista, kad jinai buvo mokyklos direktorė. Bet mokykloje rado ir vienintelį žmogų, kuris jie tikėjo ir matė mergaitės ypatingumą, tai savo mokytoją Meilutę. Na ir šita knyga yra tikrai kupina pokštų ir pats rašytojas labai mėgo tokią gėrio ir blogio skirti, užaštrinti viską, šiek tiek netgi perzinti tėvus, nes čia jie tikrai labai blogai pavaizduoti. Kas atvirkščiai atrodo kartais ar ne, tokie teisuoliai tėvai ir tarsi neklaužados vaikai, o štai čia viskas apsikojo. Aišku, nereikia manyti, kad ta Matilda buvo visiškai prispausta pelytė, jinai irgi mokėdavo ir pokštų iškrėsti tėvam, tiem nedoreliam, bet vieno nutikimo metu, kai ją užsipuola direktorė Kuoka, įvyksta stebuklingas dalykas. Joje prabunda telekinetinės galios. Taip. Ir, aišku, toliau nebepasakosiu, kas nutinka, tikrai verta perskaityti. Ir tai tikrai tokia žaisminga, labai daug humoro turinti knyga, bet iš tikrųjų kalbantį apie labai svarbius dalykus. Rugsėjo pirmąjį labai tinka. Mokslo svarba ir gal gale kaip svarbu pasitikėti vienas kitu, kaip svarbu išvelgti vaikų ypatingumą, kuo jie išsiskiria, kad juos reikia palaikyti, o ne užversti tais įsitikrimais, kuriuos mes suaugusiai turime. Kelių metų, kokiai klasiai, kokiam klasėm tinkanti? Aš sakyčiau, kad jeigu savarankiškai, tai jau nuo 7-8 gali tikrai skaityti, o jeigu tėvai skaitys, tai ir anksčiau tikrai žvelgs tą humorą vaikai ir jaunesni. Štai, rugsėjo pirmai, puikiai dovana pirmą klasį, Matilda. Toliau turim vieno autoriaus dvi knygas, tai pirmoji Herbi ir jo draugas Cvotelis. Cvotelis, taip? Taip, Cvotelis. Įdomus vardas, tai yra labai žymaus vokiečių rašytojo Preuslerio knyga. Aš jau prieš keletą savaičių buvau čia su pirma šios knygos dalimi Herbė ir jo didelė skrybelė. Tai buvo istorija apie nykštuką, kuris tiesiog vietoj to, kad ruoštusi rudeniui, rinkti rudens gėrybės ir panašiai, išėjo tiesiog pasivaikščioti ir pakliuvo į didelį nuotykį. Ir tai yra antra to Herbės nuotykių dalis. Jisai pirmoje dalyje sutiko tokį girinį, Cvotelį, su juo patyrė daug nuotykių, o dabar antroje dalyje parsiveda jį į savo nykštukų miestelį, kaimelį tokį, ir tas Cvotelis mokosi gyventi, na, galima sakyti, civilizuotai, taip kaip gyvena nykštukai. O jisgi girinis, jisai visai kitaip gyvena, jis net nežino, kas yra šaukštas. Tai žodžiu, jisai ir krečia įvairių nuotykių, ir jam nutinka keistų dalykų. Bet tai tikrai irgi labai smagi pakili knyga, nes apskritai Preusleris turėjo tokį įsitikinimą, kad vaikystėje turi būti labai daug džiaugsmo, linksmumo ir humoro. Ir jis visą tai stengiasi savo knygomis ir perduoti vaikams. Sutinku ir aš su autorium, tai linksma knyga ir antra knyga taip pat to paties autoriaus yra. Taip, to paties, šiek tiek jau kitokia knyga ir, manau, net suaugusius kai kuriuos suintriguotų ir ne tik todėl, kad jų vaikus galėtų sudominti, bet ir šiaip ant tokių politinių galima paralelių išvelgti, nes tai pas mus Šildoje iš principo yra knyga apie kvailių kaimą.
pasakojimą, kaip vienas miestelis kažkada buvo tikrai labai didžių vyrų, labai protingas ir panašiai, bet dėl to, kad buvo labai protingi ten vyrai, juos pasiimdavo į didesnius miestus ir, na, tai aišku, kentėdavo visas miestelis. Tada jie nusprendė, kad, ai, mes visi tapsim kvailiais. O po kiek laiko? Vėl nusprendė, mes dabar vėl būsim protingi. O kad bet, tai būtų viskas taip, paprasta. Bet vat būtent, taip nebūna. Kvailių tapti yra žymiai paprasčiau, negu vėl tapti protingu. Na ir tie nusprendė vėl būti protingi, staiga nori atgaivinti miestelį, padarys kažką gražaus, nusprendžia statyti rotušę. Na, iš pradžių turi brėžinius, po to pameta brėžinius, stato brėžinių, rotušė išeina be langų. Per tamsu, tada eina semti saulės, gal į ne šitą rotušę nepavyksta, tada nuima stogą rotušiai, bet lyja tada jie. Na, žodžiu, vienas bėdos ir tikrai juokinga ir tokių liaudės pasakų motyvų tikrai galime atpažinti, netgi druskos sėjimas yra, kaip nusprendė pasipelnyti, tai druskos pasiauginti. Na, žodžiu, tikrai labai juokinga, šmaikšti knyga, labai lengvai skaitama ir tikrai ją gali suprasti savaip tiek vaikas, tiek suaugęs, kas yra labai smagu. Skaitant pačiam ir suaugusiam. Tėvelį manau, ne smagu. Vieną kartą kikens ir gal net labiau tėvelį kartais. Kągi, keliaujam toliau ir dabar pasakos telefonu. Ir labai graži, sakyčiau, ar ne? Taip, su klasikinėmis iliustracijomis. Tai yra, vėlgi, labai žymaus italų rašytojo knyga. Jis galbūt netgi geriau pažįstama šiek tiek iš Čipolino nuotykių, Žanis Rodaris. O čia trumpų istorijų knyga, jinai prasideda tokiu epizodu, kad tėtis išvažiuoja ir dukra neužmiega be pasakų, jei to reikia. Būtinai. Ir tada tėvelis pažada paskambinti jai kiekvieną dieną ir pasiekti po trumputę pasaką. Mamos jau pasako rezervą išsisėmė, tai tenka tėčiui tai daryti. Ir jis keliaudamas vis po kokią nors pasaką. Ir tos pasakos yra ir su humoru, ir su tokia gera mintimi pateiktos, ir absurdo yra. Na, pavyzdžiui, kaip vienas žmogelis nuvyksta į miestą, kuriame nėra ne vieno aštraus kampo. Namai be kampų, rožių, spygliai neduria. Ir netgi sutikęs tvarkos sergėtoje, tu ne pas gauni baudą, o tu jį turi bausti. Jie taip žvelgia į tvarką, tokio labai. Ir kiekviena pasaka tikrai tokiu ir absurdu, ir tokiu, na, tikrai įdomiu posūkiu siužeto, įdomia mintimi, kurią gali tikrai skaityti ir vyresni. Nes tikrai galima ir mažesniems, manau, nuo 5 tikrai skaityti jau galima tas pasakas, bet kokie nors pradinukai, vyresni netgi pradinukai, žymiai daugiau žvelgsiuose. Tokia paslėpta mintį. Kągi, tikrai įdomu, pasakos telefonu, turėjom jau Britą, Vokietį, Italą, o kas čia bus? O čia dar Britai. Dar grįžtame, ar ne? Taip, grįžtame ir grupas yra tikrai jau, na, vos ne kiekvieno vaiko knygų krepšyje ar lentynoje esanti knyga visame pasaulyje, nes grupas yra labai labai mėgstamas. Ir tai tik viena iš grupo knygų, pati pirmoji. Ir pasakoma apie peliuką, kuris gyvena miške. Ir aišku, kai tu esi labai mažas peliukas, tai tau gali būti riesta labai greitai. Ir aišku, paskui tą peliuką tuoj seka ir gyvatė, ir pelėda, ir lapė, ir aišku, visi jį norėtų sės, bet kas yra labai svarbu? Protas. Peliukas yra be galo gudrus ir jis sugalvoja, kaip išsisukti. Jis vis pasakoja ir lapį, ir pelėdą, ir visiems, kurie nori jį suėsti, apie grufą, baisų grufą, kuris labai mėgsta ir lapieną, ir gyvatieną, ir visus kitus dalykus, ir visai aišku išsigąsta, jeigu jis pažįsta tokį kažkokį žvėrį negirdėtą, kuris šitaip elgiasi. Tai reikia tai laikytis atokiau nuo to peliuko. Ir aišku, peliukas jaučiasi labai laimingas, kad va, tai tokį išmonę sugalvoja. Bet pasirodo, grupas yra tikras. Ir o, fantazija virtualybė. Kas tada bus? Ar protas nugalės? Neišduosiu iki galo, bet pasakysiu, kad taip, protas laimi šioje pasakoje. Ir aišku, tai yra eiliuota istorija. Ta tikrai tiks ir patiems mažiausiasiams. Čia yra tokio šiek tiek pagazdinimo, bet jis labai gražiai sužaistas, apžaistas. Todėl vaikus labiau juokina. Todėl tikrai labai rekomenduoju šitą knygą. Kągi, iš tikrųjų, visas šūsnis puikių knygų. Rugsėjo pirmosios proga, manau, labai tinka. Eglė, gal turit patarimų ar ne, būtent gal tiem tevam, kurie šiandien išleidžia savo pirmaklasius ir tokie, kurie gal nežino, kaip čia viskas seksis ir panašiai, kurie galbūt patys dar neskaitė arba neskaito, na, kaip padėti tam vaikui, na, pripratinti prie knygų?
Tai svarbiausia, kad namuose būtų knygų, kad tėvai patys skaitytų, rodo tų pavyzdį, kad vaikai savo kambaryje, savo erdvėje nuolat turėtų knygų, na, kad būtų sukurta ta atmosfera, kad knyga yra natūrali gyvenimo dalis, kad mes visi skaitome, kad mėgstame tai daryti. Ir tai tikrai palengvins ir, aišku, labai svarbu leistis pačiam vaikui išsirinkti. Labai gerai mokytojai parekomenduos ir tėvai savo suras knygų, bet leisti, na, vat, jeigu vaiko akis krypsta prie tam tikros knygos, na, gal mums suaugusiam jį ir nepatinka, nu, bet jeigu vaikui patinka ir jisai dėl to norės daugiau skaityti, norės atrasti daugiau knygų, tai yra pas nuostabiausias dalykas. Ir leiskim pajusti, ar net jie mažėsim tą skaitimo malonumą. Būtent. Kągi, ačiū. Eglė, su mumis buvo vaikų literatūros ekspertė Eglė Baliutavičiūtė, o čia buvo rubrika Knyginėjimai trumpai.